Eisim susimokėti. Vedi? Vedi. Tai varom dabar susimokėsim už parkingą. Turėtų būti berods apie 35 eurus kažkas tokio. Ir susimokom, lekiam link Komo. Ačiū. Hello, hello. Thank you. Thank you very much. For you? Yeah, thank you. Okay, bye-bye. See ya, bye-bye. Viskas. Susimokėjom. Tai susimokėjom. Dabar statom navigaciją. 450 km. Viską paveikti važiuoti. Jei kas atvažiuosit į Cortiną, būtinai aplankykit Cortino camping. Jo. Tikrai. Žiauriai geras kempingas, buvo ne tik dušai, tualetai, bet dar ir išsiskalbti ir visi kiti dalykai, kurių reikia. Tai žiauriai rekomenduoju šitą. Ir labai gražus vaizdai. Be abejonės. Varo. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. That's right. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. That's right. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. So y'all, snake eyes on dice for y'all, shoulders on ice for y'all. A6 all the hate, I won't get a ball today. Got lost in the bolognese, I'm flipping the bars, I'm flipping the flipping the on record, off record, I still count wins when they got it. On record, off record, I let them take advantage, I was wildin'. On record, off record, deals, tell them talk to Colin for the quote. On record, off record, I still want. Dabar iš Dolomitų važiuojame. Tikslas mūsų yra pasiekti Lugano miestelį, Lugano ežerą. Bet kadangi kelionė nusimato ganėtinai ilga ir mums važiuoti iki Lugano yra 416 km, tai būtų 4 valandos 30 minučių, kas yra ganėtinai daug. Tai žiūrėsime, kaip bus. Planai yra kol kas tokie, bet jeigu bus labai vėlu, galvojame, kad nekirsime sienos vis dėlto ir važiuosime nakčiai apsistoti Komo miestelyje ir tuomet ryte žiūrėsime, kaip bus. Nepamenėjau, ką turėjau omenyje kirsti sieną, tai Komo miestelis yra vis dar Italijoje, o Lugano miestelis, Lugano ežeras yra jau Šveicarijoje. Tai mes šiek tiek grįžtame atgal, nes važiuodami į priekį, tam, kad atvažiuotumėme į Dolomitus ir galėtumėm pabūti čia šiek tiek ilgiau, mes praleidome porą miestelių, kuriuos be galo norėjome irgi aplankyti. Tad kadangi dabar Dolomituose šiek tiek viskas vėl eilinį kartą pasikeitė, mes sakėme, kad yra dabar pats laikas sugrįžti ten, ką praleidome. Tai atvažiavome į mažą parkingėlį, kur ir vėl yra autogrill. Žinot, mano nusivylimo lygiai nuo 1 iki 10, tai yra 10 absoliučiai. Žinai, tai yra visiškai ne tai, ko tikėjaus, tai yra realiai degalinės, ne degalinės tinklas, bet... Nu, visokio šlamšto. Žodžiu, nuo rūbų iki žaislų ir visokių nesąmonių ir... Bet radom iš kai sumuštinių, tokių matos gal 2 dienas jau pastovėjusi už 7 eurus, tai... Bandysime šiek tiek atsikvėpti, nes kiek kilometrų nuvažiavome? Tai nuvažiavome jau apie 240 km, liko važiuoti 230 berods. Tai realiai pusė jau beveik įvykta. Varom truputį pailsėsim, gal kažką suvalgysim, atsikvėpsim ir tęsim kelionę. Na, pasidarėme su muštinuku. Šiek tiek užkasti kelionės metu. Tai autogrill praeitą kartą mane nuvylė. Labai, bet čia kartu turbūt dar 2 kartus labiau, tarpsime, įėjom visiškai nieko nėra. Vienas nesąmonės, ten panašiai ir panašiai, net valgyti nieko nebūčiau nusipirktai. Buvo, bet kainos, ir... tai... Veigų su muštiniu 6 eurai. Pats pasidarėm 2 minutės, va, turim su muštinukus, pavalgom ir atgal į kelią. Ir vėl mokėjimo būdelį.
Tai realiai važiavom iš tikrųjų žiauriai ilgą dalį, turbūt apie gal 300 km. Ten autostrada, tai turėtų būti gan nepigiai iš tikrųjų. O kiek? Na, tu pasižiūrėsi. Aš sakiau, kad bus 15. Kiek tu sakai? Jo, kažkas plus minus tokia turėtų būti, aš galvoju. Ir... Kiek? Wow. 27.60. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record. Price on y'all, snake eyes on dice for y'all, shoulders on ice for y'all, A6 all the hate, I woke in a bar today, got lost in the ball and A's, I'm flipping the bars, I'm flipping the flipping, I'm flipping the on record, off record, I still count wins when it got it, on record, off record. Va čia, turėjom gaut vietytę, bet... Ką statysim čia? Tai kaip pastebėjot, vietos negavom mokamą parkingę. Tai situacija dabar yra tokia, kad pasistatėm nemokamam parkingę, o tai reiškia, šiuo metu yra 7. Tai nuo 7 dabar vakaro iki rytojaus 8 ryto esam ramus. 8 valandą ryto mes turim, žinot, tokie yra, aš nežinau kaip jie vadinasi iš tikrųjų, tokie mėlyni daikčiukai, kur tu yra ratukas ir tu... Vadinamasis mokėjimo diskas. Jo, tai ten tiesiog tu užstatai kelintą valandą atvažiavai ir jeigu kažkas atvažiuos, jie patikrins ir panašiai. Tai leidžiama yra stovėti 3 valandas, tai 8 valandą aš turiu užsidėti tą ratuką. Tai nuo 8 iki 11 mes esam ramus. Bet nuo 11 mes turim iš čia važiuoti. Lauk. Arba tikėtis, kad kažkas išvažiuos iš tos mokamos vietos ir mes galėsim paimti jų vietą. Tai būtent, tai žodžiu, visi rytojus mūsų planai čia priklauso nuo to, ar mes gausim parkingo vietą ar ne. Jeigu kažkas rytoj iki 11 išvažiuos, persistatom vaną ir galėsim vieną dieną dar kartą pasibūti Komo miestelyje. Būtent, nes čia tikrai yra ką veikti. O mes dar turbūt praseinam, 10-15 minučių galbūt, ir judam jau link parkingo. Tai, kaip ir Gerda sakė. Gražaus jums vakaro dienos ir artypa. Čiau, čiau. Aha, jūs galvojat, kad viskas? Ne. Ne, velnio. Tai nusprendėm, kad lėkiam dar iki pratuvės, kadangi tarp pusryčiam neturim net batono. Kadangi turėjom batoną šiandien, bet ištraukėm, ten nebe batonas buvo akmuotai. Metėm lauk, o dabar varom iki parduotuvės, nes turim eiti tik tais gal 300 metrų. Labas rytas. Vėlyvas rytas. Buvo ankstyvas. Buvo ankstyvas, bet dabar yra vėlyvas. Dabar jau pusė 11. Einam link Komo centro. O rytas mūsų prasidėjo šiandien tikrai... Hotiškai. Hotiškai. Taip lengvai tariant. Pradėkim nuo pradžių, kaip matot, likom visgi Komo, o tai reiškia, kad gavom parkingą. Taip. Bet parkingą irgi gavom ne... Kaip pasakyti? Teko pakovoti. Nenukryta parkingas iš oro, tai teko pakovoti iš pačio ryto tiesiog, nesužiuoju prasme. Tai atsibūdau 6 ryto šiandien. Ir jau pabūdęs iš karto supratau, kad žodžiu jau kovos teks. Ne, mes vieni čia bandom nupatekti į parkingą. Tai aplink apsižvalgiau, ne, iš tikrųjų išėjau truputį pasivaikščiot, pravedin galvą ir pamačiau, kad aplinkui minimaliai 2-3 žmonės, kurie jau yra atsikėlę ir taip pat, lygiai taip pat kaip ir aš, laukia patekimų į tą parkingą. Tai... Nu žodžiu, tada sekė galbūt valanda ar pusantros veiksmas, žodžiu, kova vienas į kitais, iš vienos vietos į kitą, vis arčiau, šlubam ir panašiai. Vieni kitus žvalgosi, kas čia kur, čia kaip pajudėjo, ar čia jis išrada, kas išvažiuos dar, žinai. Nu, dažmė buvo baisi, tai šiaip netaip gavom vietą,
esam patenkinti. Ja. Tai realiai įvažiavom į parkingą 2 minutės po 8. Jau stovėjom, o taip kova prasidėjo maždaug nuo 15:07. Tai nu plius minus kažkas tokio. Tai vakar visgi dar buvo tas toks kaip ir nežinom, liksim ar ne, aš nelabai teikiau daug vilčių iš tikrųjų, kad čia pavyks pasilikti, tai nelabai susplanavau ką veikti. O šiandien ryte būtent tai ir pasidarėm, kai gavom vietą, tai dėl to ir išjudėjom dabar truputį po 10. Ir dienos planas, bent jau pakol kas, yra susirasti keltą, kuris mus perkels per Komo ežerą. Dar vienas labai įdomus faktas apie Italiją, kaip pilsitės degalų. Stebėkit šitą va pavadinimą, self. Self arba yra, kaip prašo kitaip? Serv. Arba serv, arba kažkas tokio. Tai skirtumas yra tame, kad self, tai tu pilies degalus pats. O tas kitas pavadinimas, dabar nebeatsimenu tiksliai. Kad rašosi servito, kaip važiuoji Italijai. Jo, kažkas tokio, tai ten praeitą kartą aš užsipyliau degalus 20 centų pigiau, atsiprašau, 20 centų brangiau. Vien dėl to, nes atėjo žmogus ir man įkišo pistoletą į baką ir tiesiog palaikė iki tol, kai įsigylė pilnas bakas ir viskas, tai atsargiai su to, nes permokėjo labai stipriai. Nesupratau dėl kokių priežasčių, bet bent jau iš šitos lokacijos viskas yra sustabdyta ir nieks nekels, tai... Bet yra ten toliau šiek tiek paėjus, nu kokie 2 km irgi kelia. Tai žodžiu, laikas googlinti. Susitikome labai labai mielą vyrą. Tiksliau, aš nuėjau iki jo, jis čia vietoje, turbūt darbininkas, kaip suprantu. Ir paklausiau, gal žino, kaip mums patekti ir tiksliau, kaip persikelti į kitą miestelį. Tai tada tas buvo, jis nešnekėjo angliškai, bet jau toks buvo fainas. Itališkai šnekėjo, gestais rodė, bandė padėti, skambino 2 kartus kažkam. Tai geriausiai pasakė, kad šitas, kaip ir galvojame, yra uždarytas. Tad eisime apie 2 km atgal. Tai kitur, sakė? Cernobio, tai realiai yra kita stotelė tiesiog šitame mieste. Tai eisime iki ten ir tuomet sakė, iš ten tikrai persikelsim. Tai labai ačiū šitam žmogus, jau toks fainas vyras buvo, labai mielas. Ir visą laiką šnekėjo itališkai, bet vis tiek supratom, gestai yra pasaulio kalba. For the record, I'm done trying to make y'all comfortable. That's right. For the record, you ain't trying to grow, then it's done for you. That's right. For the record, lab on me going all the way. For the record, ain't trying to link, no time to waste. For the record. Tai kaip supratau, radom stotelę jau. Nežinau iš tikrųjų, ar čia plauksim šiandien, ar ne, ar pavyks, ar ne. Eina dabar klausyti informaciją. Geras naujienas. Turim biletas. Biletas yra kaip ir galima sakyti visai dienai, nes mes nusipirkome pirmyn ir atgal. Tai po 12:15 bus mūsų laivas. Ir su juo nuplauksime į Belagiją ir ten vietoj pasiklausime, kada plauks atgal, nes sakė, trunka 2 valandas vieną pusę. Tai mūsų keltukas, kiek matau, jau čia. Pasiruošęs. Gerda čia. Biletėlis yra. Martynas yra. Kukulės yra. Viskas yra. Ok, varom. Negaliu žinoti, kad jau reikia savo. Matos mūsų kelkės? Tai ta prasme, priėm jau prie įlaipinimo ir sako, jis negali lipti. Nes jūsų kelkės, sako, netinkamas yra. Tai davė tokius respiratorius. Iš pradžių, iš tikrųjų, šis norė mūsų neįleisti. Bet tada gavom tokius respiratorius jau laivo viduje pačiam. Ir atrodo, pakol kas plaukiam, bet... Žinau, kas sėkingiausia, kad mūsų... Aš matau, sėdėtų kelkės. Price for y'all, snake eyes on dice for y'all, shoulders on ice for y'all, A6 all the hate, I won't get a ball today, got lost in the ball and A's, I'm flipping the balls, I'm flipping the on record, off record, I still count wins when they doubt it, on record, off record, I let them take advantage of... Mes čia, Belagio. Tai pagaliau atplaukėm, išlypom iš kelto, iš tikrųjų kelionės tiek prailgo,
plaukėm valandą 45 su šito daikto. Aš nebuvo labai labai prastai. Su ta paprasta medicininė kaukė tu gal ir gali kvėpuoti, bet su šita praktiškai neina kvėpuoti. Ten dar karšta buvo, nu žodžiu, ar šiandien. Išgyvenom, nieko. Aš jau netur išgyvenom, jau. Tai pirmas įspūdis, kad tikrai miestelis be galo gražus ir labai man kas patiko, mačiau mažas gatvelis. Ir labai gražus. Tai šiek tiek primina tokia Venecija, kažkas panašiai, bet... Šiek tiek Venecija primina. Ok, nesnaudžiam, varom, žiūrim, eksplorinam, turim tik apie 3 valandas, po 5-4 turim plaukti atgal, dabar jau 2, tai 3 valandas. Apeiti aplink. Estaba sentía que era eterno Tus besos fríos como el invierno Lo sé Pero tal vez estás con otro que no te quieres Pero yo te quisiera más que mil mujeres Y ni que doler pasa nada Cerrar esta herida Y se siente vivir cuando no estás Pero así es la vida Baby, tiene que doler pa' sanar Y cerrar esta herida Kas pirmoj vietoj man kliuvo, tai mažas siauros gatvelės Labai primenučias Veneciją Taip pat alėjos Nežinau, pats turizmas čia yra, aš manyčiau, kad labai išvystytas Labai daug kavinukių, barų, parduotuvėlių, nuo drabužių, aksesuarų, suvenyrų labai daug. Ir taip pat didžiuliai parkai, labai didžiuliai parkai. Taip pat yra kažkokia vila aukštai kalne. Kaip suprantu, jinai yra viena iš čia pagrindinių, su didžiuliu parku ir nuostabių vaizdų į ežerą. Tai, nežinau, eini ir galvoji, kad esi kažkokiame mažame rojaus kampelėje. Ir kaip matote, čia yra meniu ir picų kainos eilinį kartą standartiškai. Margarita prasideda 9 eurų. Ir iš tikrųjų tiek Komo, tiek šitą miestelį yra pigu. Iš tikrųjų labai nereikia. Tai, kaip standartiškai, aš visada kur be nuvažiuočiau, kas mėgsta magnetukus, kas mėgsta raktų pakabukus, aš asmeniškai visada renkuosi kaklo pakabučius. Tai turiu vieną iš Venecijos, bet šį kartą netiko prie stiliaus, tai turiu savo standartiškai, laimę nešant, ir nusipirkau iš Belagio. Šiaip dažniausiai, jeigu atvirai, labai sunku rasti gražių pakabučių, tokių kokių būtent noriu, tai šitas buvo būtent toks. Tiesiog, be nieko, prasme, ant gumos, ant tvirtos gumos ir su medinukais. Tai realis jo gali ir, jeigu netgada nenori nusijimti, tai ir praustis, ir nešioti kiekvieną dieną, ir man be galo šitokie patinka, kas ar tik ką. Tai Belagio irgi turiu dar vieną. Jis toks mažytis, bet ant kiekvieno kampo kažkas vis... O, pažiūrėk, o, vau, kaip gražiai, eik su savo, nežinau. Mažas irgi rojaus kampelis. Kaip galim suprasti iš kaukio? Mes jau laive ir paliekame nuostabų į gražių miestelį Belagio ir keliaujame atgal į Černobylį. Tai dabar mūsų laukia vėl 2 valandos kelias atgal, saulė šviečia, šį kartą esam laukia, antram aukšte, tai turėtų būti gan įdomu. Ir pačiam gale. Ir pačiam gale. Taip, galėsim šiek tiek daugiau pasakyti.